Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime gegužės mėnesio prognozę. Noriu pradžiuginti, kad retrogradinis Merkurijus ir Venera gegužės mėnesį mūsų jau nebeveiks. Galėsite pastebėti, kaip visi reikalai, planai pradeda eiti sėkmingai, kaip per sviestą, be jokių nenumatytų keblumų ar nesusipratimų. Taipogi primenu, kad kiekvieną mėnesį kanale jūs rasite jaunaties bei pilnaties prognozes, kurios taipogi papildo būtent jūsų šitas mėnesio prognozes. Taip, tik jeigu mėnesio prognozė yra 4 savaitėm, tai mėnulio prognozės yra porai savaičių. Taip, 2 savaitės jaunaties ir 2 savaitės pilnaties. Tai kas dar jų neklausėte, kviečiu paklausyti. Tai bus kaip dar viena papildoma informacija prie jūsų mėnesio prognozės. Na ir kas prie kanalo prisijungėte tik šiais metais, tai primenu, kad kanale galite rasti 25 metų prognozę pilnai visiems metams, tai yra apžvelgiama energetika kiekvienam mėnesiui nuo sausio iki gruodžio, taipogi apžvelgiama energetika pagrindinių gyvenimo sferų. Na ir duodamas vienas patarimas visiems 25 metams. Ir ten taipogi paminiu visas datas būtent retrogradinės Veneros bei Merkurijaus, kada nėra tinkamas metas organizuotis, planuotis kažkokių tais naujų pradžių savo gyvenime. Tai vat, kas norite sužinoti apie visas tas datas anksčiau, tai visas tas datas rasite būtent 25 metų metinėse jūsų zodiako ženklų prognozėse. Na ir kaip visada primenu, kad tiek šias, tiek mėnulio prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, mėnulio ženklą bei ascendentą. Daugiau informacijos apie tai, kaip pasiskaičiuoti savo šias pozicijas, rasite žemiau aprašyme po šiuo vaizdo įrašu. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai smagu matyti, kad kanalas auga, labai smagu matyti, kaip aktyviai jūs komentuojate, dalinate savo istorijomis, kaip jums kortos įsipildė ir taipogi matau didžiulį dalinimąsi su kitais žmonėmis. Aš visada matau statistiką, kiek žmonių pasidalino mano prognozėmis. Tai labai smagu matyti, kad ne tik patys žiūrite, bet ir pasirūpinate savo artimaisiais mylimaisiais, kad jie taipogi sužinotų jiems svarbią informaciją. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės, tapti jos dalimi, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams gegužės 1 savaitę. Mėnulio žinutė skorpionams apie jų gegužės mėnesį. Bei vienas patarimas skorpionams apie jų gegužės mėnesį. Skorpionai, jums nusimato labai sėkmingas mėnuo. 1 savaitę jums iškrenta kardų tūzas. Kardų tūzas viskas, kas susijęs su komunikacija, naujos idėjos, kažkokie tai svarbus skambučiai, svarbios žinios jūs pasieks. Naujos sutartys gali būti, kažkokie tai svarbus dokumentai, leidimai, kontraktai. Ir šalia jums iškrenta 2 didieji arkanai, tai savaitė turėtų būti tikrai svarbi. Jums iškrenta didysis arkanas Saulė. Saulė yra sėkmė, pozityvumas, džiaugsmas, laimė. Jūs galite būti labiau pastebėti, būtent jūsų matomumas gali išaugti, ta žinia, tas naujas kontraktas, ta idėja, jūs gali labai motyvuoti, labai pradžiuginti. Na, kad ir kas ten benutiktų, kad ir kokios naujos idėjos pradžios, panašu, kad jūs labai džiaugsitės ir tos pradžios bus sėkmingos. Tai gali būti aplikacija dėl studijų, kažkokios naujos studijos. Viskas einasi sėkmingai ir šalia dar iškrenta kitas didysis arkanas Mėnulis. Mėnulis pas mus atsakingas už kūrybingumą, mistiką,
naktinį gyvenimą, visas tas paslaptis, ezoterinius dalykus, mūsų baimės, kurios atsiranda būtent naktiniu periodu. Na ir taipogi tai yra motinystės korta. O šalia jums iškrito Saulė, o Saulė labai dažnai reprezentuoja vaikus. Tai vat būtent gali būti žinia, kad greitai tapsite mama, šeimos pagausėjimo džiugi žinia gali jūs aplankyti pirmąją savaitę, taipogi kažkokie tai sėkmingi teisiniai reikalai, sutartiniai reikalai susiję su vaikais ir mamomis gali būti. Na ir taipogi tai yra kaip ir balanso kortos, tai būtent Saulė ir Mėnulis, moteriškoji ir vyriškoji energetika, taip, dvasingumas ir materialiniai dalykai. Va turėsite sėkmę būtent jeigu išlaikysite tą balansą ir panašu, kad turėsite kažkokių tais džiugių žinių, naujų projektų, naujų pradžių, naujų sutarčių. Tokie projektai, kuriuose jūs galite būti labiau pastebėti, na ir tie projektai gali būti susiję su mistiniais dalykais, ezoteriniais, dvasiniais dalykais, taipogi menu, kūrybingumu, taip, ta moteriška energetika, Mėnulis yra ir labai kūrybinga energetika. O galbūt jūs turėsite naują pradžią, dėl kurios labai džiaugsitės, bet tuo pačiu kiekviena nauja pradžia taip mumyse pabudina kažkokias tai praeities traumas, baimės, galbūt, per kurias mes turime perlipti, tai ir jums pirmąją savaitę gali būti tokia situacija. Toliau antrąją savaitę jums iškrenta Lazdų 8, nuostabi korta, kuri rodo, kad pas jūs atkeliauja paklausa. Tai reiškia, žmonės nori įsigyti jūsų paslaugų, jūsų prekių, žmonės nori sužinoti jūsų patarimą, kažkas įsibėgėja, įsivažiuoja ir labai greitai. Šita korta vėlgi gali rodyti populiarumą, kad jūs esate kažkam reikalingi, kad į jūs kreipiasi labai didelis kiekis žmonių. Jeigu turite savo verslą, tai tikrai bus klientų, tikrai bus užimtumas. Jeigu turite kažkokį tai savo socialinių tinklų profilius, kuriuose keliate savo kažkokią informaciją, rodote save, tai vėlgi gali išaugti, pavyzdžiui, sekėjų skaičius, taip. Vėlgi Lazdų 8 gali rodyti kelionę, kad antrąją savaitę turėsite kažkokią kelionę, arba pas jūs vėlgi atskries kažkokia tai svarbi netikėta žinia, taip. Tiek čia mes matėm kažkokią tai komunikaciją, tiek čia mes matome kažkokią tai komunikaciją ir šalia jums iškrenta vėlgi tas pats Mėnulis ir dar šalia jo iškrenta kardų valetas, o valetai pas mus reprezentuoja tas amžiaus grupės, kurioms reikia rūpesčio, tai yra mūsų vaikai arba pagyvenę tėvai seneliai. Vėlgi, ką mes matome, vėlgi gali būti mamos ir vaiko santykiai, galbūt mama keliaus aplankyti vaiko, vaikas keliaus aplankyti mamos, galbūt bendra vaiko ir mamos kelionė gali būti, taip, arba pavyzdžiui, vaiką pasieks kažkokia svarbi žinia nuo mamos, arba mama pasieks svarbi žinia nuo vaiko, gali būti tokios įvairiausios situacijos, taip, taipogi kardų valetas rodo oro stichijos vaikus, tai yra būtent vandeniai, svarstyklės arba dvyniai. Tai kokie yra būtent tie oro stichijos vaikai, jie yra labai smalsus, jie daug kaupia informacijos savo galvoje, kalba, bendrauja, stengiasi mokytis, yra labai žingeidus. Ir Mėnulis, kaip ir sakiau, labai kūrybinga korta ir taipogi pilna jausmų, emocijų korta. Tai galbūt pas jūs atkeliaus klientai, kuriems jūs suteiksite kažkokią tais emocinę paramą, taip, galbūt jūsų verslas susijęs būtent su ezoteriniais dalykais, astrologai, tarologai, numerologai, galbūt jūs esate kažkoksai tai įkvepiantis kaučeris, taip, kuris pasakojate apie gyvenimą ir tie žmonės kreipsis į jūs ir jūs su jais bendrausite ir būtent stengsitės pasirūpinti jų emocinę būseną arba tiesiog
atkeliauja pas jūs tie užsakymai ar kažkokie tai pasiūlymai, jūs juos priemate ir iš karto stengiatės dar ir gilinti savo žinias. Taip, jūs priemate užsakymus, bet prie to paties nenustojate domėtis, gilinti žinių taip, kad žmonėm pateikti kuo daugiau informacijos, kuo daugiau susakyti svarbių dalykų, taip. Na ir tuo pačiu padirbėti su žmonių galbūt baimėmis, nepasitikėjimu savimi, taip, nes tokios jums kortos iškrenta, tas būtent žingeidumas, analizė informacijos, mokslai, bendravimas, svarbios žinios, čia taipogi svarbi žinia netikėta gali būti arba didelė paklausa, daug klientų, daug užsakymų, didelis populiarumas, visi nori jūsų. Ir mėnulis rodo būtent tas emocijas, taip, moterišką energiją, rūpestį kitais žmonėmis, ezoterinius dalykus, jausmus, emocijas ir kūrybingumą. Tai kažkas susidės būtent iš šitų 3 energetikų būtent antrąją savaitę. Tuomet trečią savaitę jums iškrenta kardų karalius, tai yra oro stichijos vyrukas, tai gali būti vėlgi vandenis, svarstyklės arba dvyniai. Ir jisai gali būti stiprus būtent savo komunikacijoje, jisai gali dirbti komunikacijos srityje, galbūt jūs pasikreipsite pas tokį specialistą pagalbos, jisai gali būti teisininkas, notaras, vertėjas, IT specialistas, programuotojas, taipogi jisai gali dirbti su metalu. Tai yra chirurgas, kirpėjas, barberis, virtuvės šefas, batsiuvys, mechanikas, visi, kurie dirba su metalu, taip. Arba tiesiog tokios stichijos žmogus šalia jūsų bus trečiąją savaitę ir šalia jums dar iškrenta lazdų valetas. Lazdų valetas, vėlgi valetai, tiek čia valetas jums iškrito. Valetai, kaip ir minėjau, reprezentuoja vaikus arba pagyvenusius tėvus senelius. Tai šitas žmogus gali būti ugnies ženklo, liūtas, avinas arba šaulys. Ir trečią savaitę mes čia matome, jeigu prieš tai matėme mamos ir vaiko energetiką, tai trečią savaitę mes matome tėčio ir vaiko energetiką, taip. Ir šalia jums iškrenta kardų 8, mes matome surištą moterį. Tai galbūt, jeigu jūsų vaikas dar nepilnametis, tai gali būti, pavyzdžiui, kad vaikas pilnai gali bendrauti su jumis, tai bet yra apribotas bendravimas su tėčiu, sakykime, gali būti tokios įvairios situacijos, taip, kažkokie tais trikdžiai bendravime tarp tėčio ir vaiko. Jeigu tai ne jūsų situacija, tai tiesiog trečią savaitę galite turėti kažkokių tai keblumų, arba jūs tiesiog nepasitikėsite savimi ir bijosite toliau eiti į tą naują pradžią, taip. Arba kažkokie tais draudimai, sustabdymai, gal jums trūksta kažkokių leidimų, dokumentų, ir atrodo, kad viskas stoja, o galbūt jūs tiesiog elementariai nepasitikite savimi, bijote daugiau rizikuoti, taip. Tai kad išsilaisvintumėte iš tų suvaržymų, jums bus svarbu sumiksuoti būtent racionalų šaltą protą, analizę padaryti visų teisinių reikalų, sutarčių, popierizmo, taisyklių, kodekso, reglamentų, reikalavimų, tą racionalią energiją sumiksuoti su lazdų valetu. Tai yra ugnies stichija, o ugnies stichija mums rodo, kad atėjo laikas rizikuoti, drąsiai priimti sprendimus, daryti kažkokius tai fizinius veiksmus, nebijoti parodyti savęs, nebijoti kažką daryti rankomis, judėti, bėgti, jeigu reikia, sakykime, kažkur tai kažkokius popierius pateikti. Galbūt pasikreipkite į tokios srities specialistą, teisininką, taip, kuris padėtų jums viską išanalizuoti iš teisinės perspektyvos. Ir jums gali tekti, pavyzdžiui, trečią savaitę pabėgioti, nunešti popierius iš taško A į tašką B, kažką ten atsišviesti, kažką atspausdinti, kažką išversti, patvirtinti, užantspauduoti, nukeliauti dar į kitą vietą. Bet tokiu būdu, pajungus tas 2 energetikas, tą aktyvumą, užsidegimą, motivaciją ir tą analitinį mąstymą, logiškumą, racionalumą, jums pavyks iš tų būtent pančių išsilaisvinti. Tai galimybė yra,
Tik tai jums reikia sutelkti jėgas ir dar šalia galbūt pasikreipti į tokį kardų karalių, kuris jums gali suteikti naudingos pagalbos ir informacijos, kurios neturite, ir tokiu būdu jums pavyks išsilaisvinti. Taipogi tai gali būti, pavyzdžiui, tokia situacija, kad, jūs esate šitoje stichijoje, taip jūs esate kaip moksleivis, kuris mokotės, ėmėtės tos naujos pradžios, galbūt to naujo verslo, taip. Ir jūs kaip ir klystate, bet bandote, einate į priekį, o šalia turite tokį labai šalto proto žmogų, taip, būtent tą vandenį, svarstyklės arba dvinius. Ir jisai, nesuprasdamas, kad jūs esate jautrus žmogus, gali, visiškai racionaliai leptelt kažkokį tais komentarą, kad maždaug, nesąmonė musiemi ir tau visiškai, nepasiseks. Ir tokiu būdu jūs jausitės, būtent šitoje pozicijoje, kad o kam aš čia viską pradėjau, niekas man nepasiseks, jisai tikrai tiesą sako. Tai tas žmogus netiesą sako, jisai tiesiog yra labai racionalaus proto, jisai netiki sėkme, jisai netiki visais tokiais dvasiniais dalykais, taip, jisai netiki ezoteriniais dalykais, energetikom, kad mes pritraukiam tam tikrus dalykus į savo gyvenimą. Tai šitas žmogus visais šitais dalykais netiki ir jisai tiesiog iš savo varpinės gali pasakyti tam tikrus skandžius dalykus, kurie gali būtent prigesinti jūsų tą užsidegimą, taip, tą norą eiti ir daryti. Tai tokiu atveju neimkite į širdį būtent, ką tas žmogus pasakys, taip, nes jūs, skorpionai, vandens ženklas, vandens ženklai pas mus turi ypatingai gilias emocijas, jie yra ypatingai jautrus ir kiekvieną žodį jie gali priimti labai asmeniškai. Tai trečiosios savaitės kažkieno komentarus neprimkite asmeniškai, o eikite savo tikslų link, nes panašu, kad jūsų startas buvo labai pozityvus ir galite labai daug pasiekti. Ir paskutinėje savaitė pas jūs apskritai, tiesiog triumfo kortos, jums iškrenta imperatorius didysis arkanas, kuris rodo, kad atėjo laikas prisimti atsakomybę, atėjo laikas turėti didžiulę discipliną, turėti kažkokį tai planą, nebijoti įsakinėti, nebijoti parodyti savo valdžios, nebijoti daryti taip, kaip jūs norite. Imperatorius žmogus su puikiu statusu, kurio visi klauso. Ir, kaip sakoma, su aukštesniu statusu, su didesniais pinigais ateina ir didesnė atsakomybė. Tai būtent šitas atvejs. Norite daugiau pinigų? Prisimkite didesnį kiekį atsakomybių, tai prisimkite atsakomybę ne tik už save, bet ir galbūt už savo veiklą, už savo verslą, už savo pateikiamą prekę, produktą, priimkite galbūt darbuotojų papildomų, taip, ir už juos prisimkite atsakomybę už savo šeimą ir pamatysite, kaip viskas auga, taip, jūsų verslas. Šitas imperatorius gali mokyti kitus, jo žmonės klausosi. Jeigu net jūs neužimate tokių pareigų, gali būti, kad paskutinėje savaitę jūs būsite pastebėti būtent jūsų darbštumas, jūsų atsakingumas, jūsų darbo etika ir jūsų gali paprašyti, kad jūs pamokytumėte kitus kolegas, kaip jums tai pavyksta. Ir jūs netikėtai tampate būtent tuo mokytoju, taip, kuris moko kitus ir visi jūsų turės klausytis. Ir apskritai atėjo laikas paskutinėje savaitę gal net ir griežtesnį žodį pasakyti, jeigu reikės, taip, savo kolegoms ar galbūt jūs tikrai turite tą aukštesnį postą, bet visada stengiatės būti labai malonus ir švelnus. Tai ketvirtąją savaitę gali būti tokia situacija, kad reikės šiek tiek rimčiau, griežčiau pasakyti žmonėms tai, ko iš jų norite, kad jie pagaliau išgirstų. Ir šalia iškrenta taurių devynetas. Taurių devynetas yra triumfo korta, svajonių išsipildymo korta, puikios finansinės situacijos korta, vėlgi augančio statuso korta, šventimo korta, kad yra ką atšvęsti. Ir to rezultato jūs pasiekėte, ne visa grupė žmonių, o jūs, kai jūs galite savo paplekšnoti per petį, kad aš šaunuolis, aš šaunuolė, aš tai padariau pagaliau, aš taip sunkiai ėjau link savo tikslo ir pagaliau aš tą tikslą įgyvendinau.
Tas džiaugsmas, kai būna tik vaikystėje, tie pirmi kartai, kai mes gauname pirmą dovaną, taip, kai mes tikime Kalėdų seneliu ir viskas atrodo taip magiška. Tai čia tokio tipo džiaugsmas gali pas jūs ateiti paskutinėje savaitę. Galbūt imperatorius yra, pavyzdžiui, jūsų darbdavys, žmogus, kuriam jūs turite paklusti, ar galbūt kažkokia tai valstybinė organizacija, ar galbūt bankas, taip. Bet kad ir kas bebūtų, kad ir kokia organizacija, kad ir koks vadovas, kuris yra aukščiau jūsų, bet jūs iš jo gausite ar įvertinimą, ar apdovanojimą, ar prizą, ar bonusą, kad jūs būsite patenkinti, taip, ir šalia jums iškrenta būtent monetų aštuonetas, o monetų aštuonetas yra savo srities profesionalo korta, kuris yra labai kruopštus, jo darbas yra labai kokybiškas, atsakingas, jisai visados gilina savo žinias, net ir turėdamas didžiulį kiekį žinių, jisai visada gilina, nes jisai tiesiog dirba mėgstamą darbą ir jam visada yra malonu sužinoti vis daugiau ir daugiau ir daugiau, ir vėlgi tai yra korta žmogaus, kuris gali pamokyti kitus. Pavyzdžiui, ateina kažkokie tais mokinukai ir jisai juos pamoko, o galbūt jūs pasikreipsite į tokios srities specialistą, taip, kuris turi aukštą statusą, kuris yra savo srities profesionalas ir jūs iš jo daug išmoksite ir tiesiog didžiuositės, kad jums pavyko pasimokyti iš tokio žmogaus. Bet panašu, kad čia jūs prisimsite atsakomybę, kad jūs turėsite didesnį kiekį atsakomybių, bet jūs puikiai tvarkysitės, jūs dirbsite tai, kas jums širdžiai miela, kad ir darbo gali būti labai daug, taip, ir užsakymų daug, nes būtent pas šitą žmogų eina žmonės, viens kitam rekomenduoja, taip, ir vis pas jūs atkeliauja ir vėlgi noriu jūsų prekių, noriu jūsų paslaugų, bet kad ir koks krūvis bebūtų, šitas žmogus mėgaujasi, jisai jaučia prasmę savo darbe. Arba galbūt tiesiog bus tai kažkokia labai kruopšti veikla, ne jūsų darbas, bet kruopšti veikla, malonus užsiėmimas, bet kokiu atveju jūs didžiuositės, džiaugsitės savo rezultatais ir taip, kaip jūs save pateikėte visuomeniai ir kokį statusą jūs turite visuomenėje būtent paskutinėje savaitę. Na ir jūsų mėnulio žinutė. Būk ta meilė, kurios tau taip trūko. Tai gegužės mėnesį visiems žmonėms duokite savo meilės, duokite savo rūpesčio. Net jeigu kažkas kažką blogo sakys ir po to jūs jausitės suvaržyti ar išsigasite, tiem žmonėm irgi reikia meilės, į visus žiūrėkite su meile, su rūpesčiu, ypatingai savo darbo sferoje ar savo versle, taip, ir jūs pamatysite, kaip ta meilė pritraukia dar didesnį kiekį žmonių. Na, o jūsų mėnesio patarimui, nepatikėsite, bet jums iškrito ta pati Saulės korta, kurią turėjome štai čia. Saulė, didysis arkanas, yra džiaugsmo, pozityvumo, populiarumo, padidėjusio matomumo korta, puikių finansų korta, karjeros korta, aukštesnio statuso visuomenėje korta. Na, žodžiu, kad ir ką darysite gegužės mėnesį, bet pas jūs atkeliauja Saulė, o gal elementariai tiesiog daugiau gausite Saulės ir jūsų nuotaika pagerės ir daugiau motivacijos įgausite. Ir tai yra korta, kai jūs jaučiatės gražus, spinduliuojate iš išorės ir iš vidaus, einate gatve, visi žmonės į jūs atsisukinėja, nes tiesiog jūsų energetika tampa, tokia magnetinė, pritraukianti kitus žmonės. Tai toks pozityvus mėnuo, nenukabinkite nosies, jeigu kažkas kažką pasakys. Iš visų problemų tikrai yra išeitis, tik nepabijokite surizikuoti ir pasikreipti į tam tikrus specialistus. Na ir prisimkite atsakomybę, dirbkite kruopščiai, nuoširdžiai, dalinkite visiems savo meilę ir gausite puikų rezultatą. Tai linkiu didžiausios sėkmės gegužės mėnesį, brangieji skorpionai. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.